Sveiki, su jumis vėl sveikinasi rubrika Šeima gamina. O šiandien mes gaminsime grybų pyragą. Tad dėmesio į ekraną. Grybų pyrago tešlai reikės sviesto, miltų, kiaušinių, cukrus, druska ir truputis citrinos rūgšties. Įdaro naudosim pakepintus grybus su svogūnais, virti kiaušiniai ir tarkuotas sūris. Pas mus džiugas ir fermentinis. Darom tešlą. Su šakute sumaišome tešlos ingredientus. Toliau tešlą minkome rankomis. Trisdešimt du. Dengiame formą plonų tešlos sluoksnių, formuojame kraštus. Likusią tešlą nupjausime. Likusį tešlos gabaliuką panaudosime pyragui papuošti, o dabar tešla keliaus į šaldiklį. Išmaišome įdaro ingredientus. Virtus kiaušinius, sūrį ir kepintus grybus su svogūnais. Formą su tešla mes laikėm šaldiklyje apie valandą. Ir dabar dėsim grybų įdarą ant tešlos tolygiai. Galima suspausti įdarą. Likusi tešlos gabaliukas sutarkoju ant burokų tarkos ant viršaus pyrago. Paruoštą pyragą dedame į įkaitintą orkaitę ir kepame apie 40 minučių. Viskas priklauso nuo jūsų orkaitės. Sūris turi gražiai išsilydyti ir paruduoti, o tešla turi iškepti. Na štai toks grybų pyragas mums gavosi. Noriu išduoti paslaptį, kad šį grybų pyrago receptą sugalvojo mano mylima žmona Renata. Pabandykite ir jūs. Ir iki kito karto.